Potenciali įmonė visų pirma turėtų būti ganėtinai lanksti įmonė. Įmonės potencialas ir pačio verslo potencialas yra žmonės. Ko gero potencialas niekad neturi lubų, nei tai būtų asmeniniam gyvenimui, nei versle. Įmonė turinti didžiulį potencialą kaip finansiniai, taip ir žmogiškųjų išteklių pusė, ji visada bus vienu žingsniu prieki savo konkurentų. Vos ne kasdieną keičiasi tam tikri ir verslo, ir ekonominiai procesai. Mano manymu, įmonė turėtų būti atvira visom tom naujovėm. Tas gebėjimas matyti perspektyvą ir numatytų veiksmų rezultatą bent jau žingsnį į priekį, tai yra vienas tų svarbiausių aspektų. Mes suprantame save kaip įmonės partnerį, kuris tęstinį laiką bendradarbiaudamas su įmonė gali padėti pasiekti tų pageidaujamų rezultatų, sumažinti iškilusias rizikas, suteikti reikiamas konsultacijas. Mes jaučiame bendrumą su augančiu verslu, kadangi augame patys kasdieną keičiamės, todėl mes pakankamai gerai suprantame, kokioje rinkoje veikia jaunas verslas, kokie yra jauno verslo poreikiai. Atlikdami auditą, auditoriai giliai įsigilina įmonės specifiką ir mato, kur yra rizikos ir gali patarti, kaip tas rizikos išvengti arba minimizuoti. Mes turim labai platų spektrą klientų. Tai yra ir gamyba, ir prekyba, nekilnojamo turto, statyba, logistika. Ir mes galim iš skirtingų sričių tą patirtį perkelti mūsų klientams. Mano vizija įmonės mes turim tobulėti per augimą. Todėl, kad augant pačiai įmonei galime suteikti pridėtinės vertės ir savo klientams. Ko gero mūsų stiprybė slypi žmonėse. Man yra svarbu, kad organizacija man suteiktų galimybę pačiam atrast galimybę. Aš net nebejoju, kad Grant Thornton Remes yra potenciali įmonė. Potencialas yra gebėjimas maksimaliai išnaudoti visus išteklius, visus resursus, ką tu turi, kad pasiekti maksimalus rezultatus, o pasiekus prisimti naujus iššūkius ir vėl siekti naujų rezultatų.